Nuo trijų iki vieno ir eisim ieškoti Aurelijos pasąmonės. Trijų. Vienas. Man atrodo, tokie būtų platus kelias. Neveltai kosai. Bet taip įdomi, tai toksai platus kelias, jinai priekyje eina. Už jos nugaras virtinė, kaip atrodo, būtų žmonių, bet ta tokia. Nu, at, ar tai su kortom, ar tai su burtais, ja, tiesiog, aš nežinau. Bet taip iš nugaros mėtoja, ne? Persekioja, ne? Aha. Okay. Grinai jis persekioja ir tikrina ją. Nu, kaip jinai nieko gal nepasakoja, taip persekioja, kad sužinotų apie ją, pasinaudotų. Nusiaubas, nu. Su grinai daug žmonių yra. Nu, blogais kėsliais. Mhm, supratau, jau supratau. O tai moteris labiausiai už nugarą stovi. Nu, sakykime, 3 metrų atstumu kažkur, ne? Tai kiekviena ten savo kažkokį tai padariusi, ne? Ar tai burtelė, ar tai kortas mėto. Man iš karto gerklė, kaip kalė, žinok. Nu. O tai dabar žiūrėk, Alina. Gerai, tada visą tą energiją, burtų, magijų, taro, kortų, metimų, visokių nužiūrėjimų, apskaičiavimų, kiek energijų, vat, nesėkmėm, kiek pritraukė, vat, nes vieną nesėkė prie kitos paskui traukėsi, supranti, per tas magijas. Nes vieną prie kitos, jis jau dar prie jos prilipusios, o ne energetiškai gal nebendrauja su jais. Bet vis tiek prilipusios prie jos energetiškai dar, nu, galvoja, ne? Tai tu palauk, dar tėvo sesuo irgi ta pati. Žemės atėmė viską tą. Išviliojo, išėmė. Nu, tai siaubo filmas, nu. Gerai, Alina, tai dabar duodam tiem visiems skeriam, visiem link vieno, bumerangas atgal važiuoja nuo jos, tiesiog nukertam. Čia kaip kad būtų guma ištemta, dabar mes tą gumą nukertam nuo Aurelijos, supranti, viso eterinio kūno ir energetinio. Kaip duodasi tas bumerangas, visiems žinokit, terlas. Visiems terlas, 3, 2, 1. Kad kėsinasi į kito žmogaus ir iš viso, ir į piniginę, ir į pinigus, ir į žemės, ir į turtus, ir į gausą, ir į viską. Kaip duodam, žinau, kad gal, kad mažo nepasirodytų visiems. Visiems tie, kurie apvogė pinigus dabar paskutiniu metu va čia, kur irgi paėmė išviliojo pinigus. Visiems duodam atgal, kad mažo nepasirodytų. Algoritmus nuimam. Kiek, Alina, va tos va, negatyvo, va, per šitas visas kitų žmonių, kurie taip įsidirbinė, kiek jinai Aurelija pritraukė negatyvo į savo gyvenimą? Nu, tie skeriai kaba, kaip kokie nevat lipdukai, nu, tai vienas kitą pritraukė. Aha, matai. Ne tai, kad jinai nu, pritraukė, nu, bet pasiai kaba tam energetiniam lūkė tie skeriai, tie lipdukai, ne, kurie dar kitus pritraukė. Pastytai, taip, aha, gerai. Gerai, išvalom visą šitą brudą. Visą magijų, visokių ritualų, užkeikimų, nužiūrėjimų, intencijų. Nu, tiesiog viską nukrapštam nuo jos. Bet kodėl vat prie jos būtent lenda, Lina? Dėl ko vat lenda prie jos, prie mergaitės? Kodėl vat čia jai taip? Nu, kaip čia viską reikia, ką sakau, tiesiog tų žmonių pasiaja didelė virtinė prilipus. Nu, visko nežinau. Tiesiog kitų intencijos labiausiai veikia jos gyvenimo pasiekmes. Taip. O kodėl taip yra, Alina? Kaip kodėl taip yra? Tada, kad žmogus yra automatiškai monstras, nesugebantis valdyti emocijų ir norintis pakenkti kitiems. Visiems. Savo egoizmą. Susiglobti, susigošti, sugrobti, apgrobti 100% viską padaryti, ne? Nors jinai nei gyrėsi, nei šneka,
savo gyvenimą ramiai gyvena, darbus dirba. O dabar šiek tiek visą to... Įdomu, už tai, kad nieko neištraukia iš jūs, tai įdomu. O Alina, tada pažiūrėk, o tas skrandžio skausmas yra susijęs su šitų burtais? Skrandis. Ne. Nesusijęs, ok. Mhm. Gerai. Nu ką, tada žiūrim, kur mus jinai nuves, toliau važiuojam tada su Aurelija. Žiūrim, ką mums čia parodys. Mhm. Mhm, krapštau paskutinius tos tarakonus. Dėk daug yra, ne? Nu viršų nežinau. Tai. Ne, gana, kad iš kelio dar patraukiu, bet dar supranti. Mhm. Prisisegė dar apie informacinį laukų irgi. Taip, taip. Mentalas informacinis laukas. Įtakoja ją tiesiog, vibruoja ją, ne? O žiūrėk, Alina, tie visi, kurie siurbelės prisisirbė, jie kažką yra dabar susiję, kad jie dabar pinigai kažkaip tai, nu, išeina, negali net sustaupyti pinigų. Faktas, kad iš... Šitie kaip, kad išsirptų jos tą visą gausos energiją, ne, kurie jinai turėjo, ir jie kažkaip jie net kaip vampyrai išsirbė, ne? Na, absoliučiai viską, ne? Nu, žiūriu, kur prie kurios vietos prisikabinė, ne, va, ta pirmą, antrą, trečią čakrą, sakykime, ne, nu, tai tenai ir meldžia, sakykime. Mm-hmm. Visą įsižeminimą, visus finansus, visą sėkmę. Taip. Tiesiog gerai. Nukrapštam visą šitą virtinį, mhm. Ir tam energetiniam laukė, ir mentaliniam laukė, visose subtiliuose laukuose. Algoritmus. Mhm. Mhm. Kažkokių tai dar yra būtybių, kurios dar prisikabinusios prie jos per burtus. Ar yra kažkokių? Šmėklos, kaip... Ką noriu pasakyti šmėklos? Kris kažkokios, nu tos, kur prie burtų prižyštus, ne? Aha, gerai, tai atlaisvinam visas šitas 3, 2, 1, išmetam. Pašalinam iš jos erdvės. Gerai. Gerai, Alina, nu ką, tada einam nuo pat pradžio, tada kaip jaunai parašė, jin sako, negali niekaip išmokti anglų kalbos, nes būtent nuo mokyklos ta mūkte buvo užsisėdus baisiausiai tenai kyšius paskarikėje nešti, nors vaikas buvo normalus. Tai vat kas jai trukdo, vat kas atminti jai trina, kas neleidžia jai išsimokinti? Kas trina atminti? Nu, vat tas iš vaikysės yra autoblokas smegenyse. Va, matai, ne? Mhm. Toks kaip liukas užsidaręs, ne? Kad tiesiog offline būtų. Vaiktų. Tai ant tiek, kaip ta mokyta, tai dabar žiūrėk, su ta mokyta, jinai turėjo kažkokį, tai pavyzdžiui, karminį ryšį. Karminį ryšį, ne, bet tiesiog, nu, vat, vat, žinai, kaip sako, vat, skirsto pagal, pagal piniginę, ne? Nu, siaubas, nu. Ir vat, vat, iš jos nieko negavo, nu, tai ir važiuoja, nesvarbu, kad mergaitė mokinas, nesimokino, bet tiesiog važiuoja, va taip, tas traumas ant tiek vaikam. Kai iš jūs pradėjo nešti, tai tada prasidėjo biškių pažymiai pagerėjo, kai iš jūs pradėjo. Supranti, nes vaikas galvoja, okei, aš mokinuosi ir vis blogai. Nu, tai supranti? Tai. Tai vis tas nepasitikėjimas užauga savim ir tas... Mokinimas, jis ir atrodo paskui sunku labai išmokti, nes atrodo vis tiek užtektinai neišmoksta. Nu, jie paskui taip atrodo, ne. Gerai, dabar visą tą bloką, kur jinai pati dar savo užsidėjo ir kur užblokuota, kažkokios gal struktūros tos mokytės dar nuo mažens jie tada kažkaip uždėti ant smegenų, a ne ant mentalinių. Tai tas visas kaip struktūra... Kaip klyšės, ne, tokios formos, kaip viduoklės pridėtos. Na, va. Viskas šitas struktūras visas išima, Marlina, gerai? Mhm. Panaikinam, išmetam. Autobloką tą nukerpam. Mhm. Ir tai visą... Tokie kaip šalmai nusidėvot, va čia vat, kur yra... Mhm. Aukščiau kaktos, ane, nu, vat, plaukai, kur padėjau, vat, nuo tenai, nuo tos vietos iki pusę kaukolės,
Toks kaip šalmas metalinis uždėtas su varžtais, taip atrodo, žinai. Mm. Ir ten tiesiog blokuoja šitas zonas. Mm. Na tai. Visus šalmus čia išoriniai šalmai, ne laboratoriniai. Ne, čia jinai pati užsidė šitą. Čia netgi jinai pati taip užsidė. Blokas, taip. Gerai, tai dabar visą šitą informacinį lauką irgi iškrapštom ir jinai paleidžia tuos prisiminimus, kurie, nu, įsikalė. Nu, va, kaip kad, va, čia, va, prisiminimus, ne, kaip kad čia būtų užrakinus. Ir prisiminimus, kad jų neprisimintų, bet iš tikrųjų prisimena, bet vis tiek giliai neuronai veikia, ne? Taip. Ir tos prisiminimus užrakinus tenai, kad jie nesimaišytų ir ne, į paviršių nekilto, ne? Bet tuo pačiu kažkaip tą smegenų dalį irgi užblokavo. O tai įsivaizduok, kad vaikui padaro va tokios va žiežulos mokytojos, nu, parazitinės, ne, reptiloidinės. Liko baimė mokintis ir neatsimena, nes tu mokiniesi kali, nieko neatsimena. Nu. Nes vis tau ir prirašo, kad tu esi nevykėlė, ne? Nu, siaubas, nu. Tai vat visą šitą irgi, visą etiketę nuimam gerai, eterniam laukia. Mhm. Važiuojam tada toliau, Alina. Važiuojam toliau, žiūrim. Gerai, nu tai žiūrim, pagrindinė problema yra skrandis, Alina. Kas yra, kodėl nuo pat jų mažens būdavo nevalgi ir nevalgytavo? Kodėl, vat? Jau kai vaikas buvo mažas, buvo problemų, jau turėjo su nevalgymu. Tas vaizdas, kaip tas skrandžio, tas maišelis būtų, kaip ausiai, iš daug dalių suklijuotas, sulipdytas. Da, ko šiaip? Visokių kažkokių implantų įdėta. A ne? Tik, kad tas eterinis skrandis, ne, būtų tiesiog iš daug dalelių sudėtas, ne vien tis, Matinė. Ne vienas. Aha. O tai kas čia taip jį sukonstravo? Einam žiūrėti tos konstruotojus. Kas čia taip jį sudėpinė? Ir ko jie čia dabar taip daro, į tą skrandį tokią? Sako, mano sveikata yra beveik gera. Ir gerai tikrai atrodo moteris, nu, šauniai. Nu, bet sako, jau su skrandžiu problemas. Žaizdas, 12 pirštė, skrandžio. Nu, labai kaip skrandyje atrodo. Nu, tas visas mechanizmas atrodo iš išorės, kaip vat iš lopinėlius sudarytas, ne? Čia kažkoks dar ekstra ant jos pačios skrandžio užmaltas dar ekstra maišelis, nes kaip vat atrodo, jos skrandis iš vidaus, tokius, ar tai čia opos, ar tai ant tiek rūkštingumas, tos skysčio skrandžio sulčio, ne? Mhm. Išgriaužė viską, išgriaužė, tokius kaip opos lieka. Bet ir žarninė panašiai, žarninas irgi apvilktas. O kodėl čia tai padaro? Tai gerai, o tai kodėl čia tai padaro, Alina? Kodėl jie čia taip, kai jie čia ekstra priklijavo kažkokių rūkštinių terpių, pleistrų? Tai yra pleistrų iš vidaus, taip, trys. Uh-huh, gerai, nuima. Paskui tie pleistrai, kai jau įsigėrė į vidų, uh-huh. Jau patys automatiškai tas uh-huh. ant tiek įsirūkštino, kad tiesiog nu, nespėja klijuoti. O tai gerai dabar, tai dabar, Alina, o kada, jie, kodėl jie pradėjo taip sumontavo tą skrandį? Dėl kokios priežasties taip reikėjo? Gabaliukų. Na, tų rūkštinės skrandžių reikėjo surinkiniai. A, jie surinkinėjo jos tą sultis, ane? Mhm. Kaip jie išėmo per šlangutę, per gerklę, per kur išėmė? Per gerklę, jie kiša tokio kaip piltuvėlį, per visą stemplę, iki pat. Pat skrandžio. Aha. Ir siurbė? Ir taip. Traukė? Taip. Bet kokiu šiaudeliu, žinai, tai traukė. Taip, taip. O naudoja vat skrandžio rūkštis? Tai vadinas, jei reikia gaminti daug tų rūkščių, nes nu, kūnas tai atgamina, jeigu jai ištraukė daug, o tai kaip suvirškinsinai maistą. Tai jei reikia vėl gaminti, tas skrandis ir gamino tenai be perstojo. Nu. Mhm. Sako, aš ten jaučiu, atrodo, kad yra kaip gūzas. Tai dabar žiūrėk, Alina, tai
Kiek jie čia... jaučia, kad apvilta maišelį, nejausia, ne? Kaip svetimkūnį. Nu, brakai, gerkia man čia. O... Nes jisai yra mažesnis negu jos pačios skrandis. Kaip kad atrodo, būtum apsirengus labai aptemtais džinsais, žinai, tai va taip jos skrandis įmautas. Taip suspausas, ane. Gerai, o tai, Alina, dabar kiek jie reinkarnacijų kamuoja Aurelija su skrandžiu? Septynės, dešimt, keturis, bet ne vien tik skrandy, sakykime, problema ir su širdies čakra, ne? Mhm. Ne tai, kad tai vien tik skrandis sukelia šitą visą disfunkciją. Supratau. Gerai. Bet jau tą skrandį, kad, jinai, kad jie vagė tą jos tą skrandžio skystį. Jie čia pastoviai taip traukia ir traukia ir traukia ir traukia. Taip, ane? Mhm. Nu ką tada, Linukas? Tai čia liepėjame išimti viską, kas nu, mes tada regresuojam atgal pagal šitą informaciją, Aurelija. Nu, čia tam ne tik skrandis, čia yra visų, ta ir ferma, ne, ir žiedai, žarnynė, irgi apvilgta tokia, visas žarnynas tokia, vat, maišu, sakykime, to maišeliu per visą žarnyną. O ne. Nu, tai regresuom atgal ir neleidžiam daryti nieko. Tai yra, neleidžiam nei vilkti, nei padaryti to skrandžio iš skirtingų detalių, nu, iš skirtingų tų gabalėlių, kad jie kaip čia vadė pridarė. Vienžu, mes regresuom į tą pirminį, kada pas ją buvo normalus skrandis, kaip ir turi būti, normalios žarnos žarnynas, kaip ir turi būti. Be jokių apvilkimų, be jokių medžiagų. 3, 2, 1. Ir parazitai. Parazitus visus irgi tada panaikinam visą tą gyvybinę energiją parazitam, traukiam visus algoritmus, įdedam gerasias bakterijas ir gerasios bakterijos pradeda darbuoti su tom negeraisiais parazitais. Mhm. Mhm. Atstatom visą tą šarmingumą, kaip ir turi būti, kaip priklauso. Ir patologija, Alina. Ar yra užregistruota patologija, skrandis problemas, skrandžio opos? Yra, kaip opos, kažkas tokio. Nu, va, tai vat visą šitą algoritmą patologijas irgi ištraukiam su žarnynais. Jokių vėžinių laštelių nėra pažymėta? Ne. Mhm. Gerai, tada. Integruojami visą jos kūną dr. Robert Morse vaistažolės. Jis tarp kitko užsisakė Robert Morse vaistažolės, Aurelija. Ar ne, taip, aš nebeatsimenu. Man atrodo, butelikus užsisakė. Gerai, supratau. Man nebeatsimenu, ar sūnų, ar savo. Gerai, bet tai tada pažiūrim dabar, kad nebūtų jokių plėvių įsisavinti vaistažolėm. Mhm. Gerai. Mhm. Ir tada, gerai, ką dabar dar šitie pilkiai daro šitoj laboratorijai su jie? Klonai yra. Kas tai? Klonų yra, ne? Aha, gerai. Kiek tu klonų? 84. Kas per klonui, kokios rūšės? Pasakyčiau, donorystės organų kažkaip, va, regeneracija, ne, va, dauginimas organų. Gerai, atimam. Atauginėjimas organų. Nukalgam visą energiją, kuri eina iš Aurelijos į tos klonus. Anuliuojam, panaikinam visišką energetiką jos ir informaciją. Klonai pasidaro tušti, gumeškos. Surišam visus klonus ir išmetam į juodą skylę. 3, 2, 1. Ir panaikinam šitą failą klonų gamybos. Mm-hmm. Ar dar daro kažką su jos eteriniais kūnais šitoj laboratorijoje? Taip. Implantai dar, visokie implantai, maišeliai, dar kažkokie, tai visi implantai. Kažkokie, žinai, vat, kai būna kompiuteriai, bet jie tokie kaip peršviečiami, kaip tokius, kaip, vat, kaip ir visus, kaip socialus kūnas atrodo, ne, ir toks kaip filtras atrodo, tas toksai kompiuteris. Prie kiekvieno subtilaus kūno tarp dublerių įkišta, tarp eterinio kūno.
Tokie sekami kompiuteriai. Per visą kūną. Nu, kaip pasakyti? Pagal tavo kūną padaro tokią bazę ir tenai yra tokie specialūs kompiuteriai, kurie nu, seka kiekvieno to organo, kiekvieno kūno informaciją. Ok, ir ką čia daro, jie ima jos energiją ar kaip čia? Ne, čia tik skanuoja jos informaciją. O kur deda paskui tą informaciją? Visa informacija reikalinga, bet sakau, tarp kiekvieno subtilaus kūno, tarp eterinio kūno nėra paskui to susijungimo. Nesidėti šitie kompiuteriai kaip kokie sluoksniai. Plokštės. Aha, taip, supratau. Plokštės, taip, tokie plokštės. Nu, tai viską traukiam šituos irgi. Tu kiek čia prikišta iš viso? Daug, apie kažkur 116. Kai? 116? Apie 116, taip. Oho. Bet čia nekaip filtrai, ne, Lina? Čia panašu biškiai į filtrus. Ne, panašu kaip filtrai, bet irgi prisiklijuoja, prisiglaudžia prie tos vietos, o ne integruojasi, bet ne filtrai. Tai vadinasi, visiškai nėra. Nuskaito informaciją ir jiem iš karto pakliūna. Ta informacija gauna, ne? Ir ne filtras. Bet vis tiek kažkaip, nu kaip, energija palaiko, aišku, kad palaiko energiją, jiems reikia. Taip. Viską nuskaityti irgi energijos. Taip. Bet ir tie jos kūnai tarpusav irgi nebendradarbiauja. Būtent, ką tik norėjau sakyti. Nėra susijungimo normalaus. Nėra ryšio tarpusav. Kad ant kabliuko, žinai, vat būtų kabėtų. Tai dabar žiūrėk, tas, vat, kada jinai kaip pradėjo būdintis, tai jinai sako, kad būtent. Kad vieną naktį paryčiais pajaučia, kada jos kūnas lieka lovoj, o siela kažkur nuskrydo. Kas ten tada įvyko, Alina? Out of body, išėjimas iš kūno? Kas jai tada įvyko? Nu, taip kažkaip išėjo, į astralą. Į astralą, ne? Biškį išsigandus, suprato, kad kažkas čia įvyko. Nu ką, gerai, tada traukiam tos visus kompiuterius ir išmetam į tą metalo laužą visą tą nesąmonę į juodą skylę. Visus, kiek tik yra, 3, 2, 1. Failą panaikinam, susigražinam jos pasąmonę ir einam toliau, važiuojam toliau. Ar dar yra? Aurelija uždaryta kažkokiuose laboratorijose. Gerai, ką dar apsavyti? Nuo trečios akies iki menčių nugaros pusė, ne? Lenciukas uždėtas. Čia kur tie cilindriukai pajungti kaip kokie generatoriai. Į tos cilindriukus, ne, įjungti kažkokie laidai. Tiesiog, kad siurbliuotų jos energiją iš čakrų. Nugaros ir tai. Gerai. Man galvos šalmas. Čia ne? Kaip? Ir čia išskaidė, tai 7. Nu, tai traukiam visą šitą abrakadabrą jų. Gerai, išmetam. Taip. Sugražinam visus tos kūnus, kad nebūtų išskaidyta, visus lenciugus nuimam, šalmus, nu, ką tik tai jie įmanta, viską vienu žodžiu išmetam. 3, 2, 1. Ir išeinam iš čia. Pasiemam pasamą. Gerai. Su kuo yra susijusi baimė vairuot mašiną, Lina? Su baimė. Kodėl, vat? O kada padarė avariją, kokią reinkarnaciją? Ir kodėl atvibravo šitą informaciją dabar? Ne senąją inkarnaciją, bet mašina labai buvo sumaitota. O kas tą avariją sukūrė, Lina? Kas tenai buvo padarytas? Specialus scenarius sukurtas? Avarinis? Kažkas panašaus ir būtų taip prisidėjo. Nu va, vėl. Gerai, supratau. Tai jinai vairuotų. Taip.
Vyras sėdi šalia, vaikų nėra, nieko gale nėra. Ok. Didelė mašina važiuoja. Aha. Na, šiek kaip Mercedes, esu tokio tipo, toks kaip laivas, žinai, didelė. Mhm. Kažkur atsitrenki, ar tai į sunkvežimį atsitrenki, ne, ir paskui čia kaip kalnuose, gal irgi nuo kalno, o taip nuvažiuoja nuo tų reilų, ne, nuo tų kvadreilų. Mhm. Ne, kai būna tokia apsauga, kad nuo kalno man nenuvažiuotų mane, bet vis tiek iššoka mašina per juos ir nusiridena. Aš labai aukštai, bet jinai išlieka gyva, o vyras mylis. O iš mašinas, aš nežinau, kaip sustumta tiek mašina. Aha. Nežinau, kaip dar jinai išgyveno. Iš vyro tai nieko nebeliko. Gerai, tai Alina, dabar tada pasižiūrim, kur yra va šitas va, prisiminimas. Baimė, tiesiog. Baimė, ne? Baimė, skausmas. Nu, tai. Netektis. Tai vis šitą prisiminimą tiesiog iškerbam gerai ir tada jį išmetam, kad jisai nevibruotų negatyviai jai. Mhm. Tiesiog išmetam jinai, užsiglaisto su šviesa šitą prisiminimą. 3, 2, 1. Mhm. Gerai, tada. Važiuojam toliau, Alina, važiuojam toliau. Ir žiūrim, ar dar yra kažkokios laboratorijos, ypatingai kas yra susijęs su skrandžiu. Ir galva. Galva dirba, ar tik iš šio? Informacija pumpuoja, žinai. Mm. Iš jos vagia informaciją, ne? Taip, nuskaito ir tiesiog ten, kur nuskaitė, bandė ištraukti arba užkoduoti. Okay. Jeigu nesugebėjo ištraukti mm-hmm. ir prikišti nu, kitos informacijos, ne kaip kad atrodo toj zonoj, tiesiog padaryti tokį kaip blackoutą. Kad ta informacija, ką jie prikiš, veiktų kaip blokas, kaip sakiau, blokada. Kiek čia yra išskaidyti jo kūnai, jos? 8. Mhm. Aš čia pas humanoidų, ar pas humanoidų? Artificial, tie. Artificial, ne? Gerai, tai išimam viską, nuimam, regresuojam atgal, bet kokią jų programą irgi anuliuojam, 3, 2, 1. Mhm. Ir išeinam iš čia. Taip, okay. Akis, dar tikrinam akis, ar kas nors dirba su akim? Na, tada jis sugrinai. Mm-hmm. Atrodo, akim, ausim ir smegenim dirbtų, man tada įgrinai. Mm-hmm. Čia taip atrodo išskaidyta ta kaukolė. Koks puzlis, žinai, išimtas. Taip. Taip visos dalys išimtos, ore kabėtų toks įvaizdas, ar ne? Pratau. Jie tiesiog dirba, vat, kaip kokie elektrikai su tais laideliais. O kurgi ne? Kontaktais, ar ne? Nu, kurgi ne? Mhm. Gerai, 3, 2, 1, kad viskas sugrįžtų taip, kaip buvo iš pradžių. Mhm. Mhm. Atgal. Bet kokį failą jos viską, kas apie ją parašyta, ištraukta, sužinota, viską susigražinam, rezetinam, ištrinam, kad jie neturėtų žiūrkienai jokios informacijos apie Aurelį. Ir išeinam iš čia. Su gimda nieko nedirba? Yra, bet netiesiogiai su gimdas. Aha. Tik labiau su čakrom pajungia inkubatorius, per pirmą antrą. Pirmą antrą čakrą nusirbinėja, ne? Taip. Gerai. Nukertam visas tas sirbelės tada ir išmetam. 3, 2, 1. Mhm. Išeinam dabar. Gerai, slenka plaukai. Nu, plaukai slenka, tai čia visi, bet ypatingai nuo burtų irgi slenka plaukai. Oi, oi, oi. Slenka plaukai dėl kokios priežasties. Ar yra, kad trūksta jai kažkokių mineralų fizinėje erdvėje? Tai. Ko jai trūksta? Daug mineralų vitaminų neįsisavina, atrodo. Ir ką gertų, ką valgytų. Rūkštingumo skrandžio, gal dėl tos priežasties. Taip, gali būti, kad per išdegina, ne? Taip, taip, taip. Taip. Nes per aukštą temperatūrą, per aukštos temperatūros dengsta tie visi. Mhm.
Nuostabi plaukai, tai labai gražus, nu, moters gražus plaukai, bet tai palalina. Tai dabar jie reikia čia rimtai susimti su skrandžiu, vienu žodžiu, neutralizavimu. Pažiūrim, ar dar yra programa ta, kad skrandis toksai užsirūkštinės. Pražiūrėk visas struktūras, dar visas informacinius laukus, kad nebūtų jokios anomalijos su skrandžiu. Šios įvestos programos. Nu va. Kokia šia pasistengia? Nelabai suprantu, bet čia matau, kaip kokie įrašai, gal čia seniai įrašai. Į per kitą atrenką. Gal įrašai kokie, ne? Okay, gerai. Anuliuojam visus. A, tai tie tyrimai, ne? Visus tyrimus, visus įrašus, visus, ką žiūrėjo lemputės, ką ten prarijo, ką ten filmavo, ką ten tyrė, nu vienu žodžiu, viską ištrinam. Kad neturėtų jokios vibracijos, nevibruotų šitą informaciją. Mhm. Skrandį pridedam dabar daug energijos, saulės, gyjimo energijos, vidūno energijos ir tegu gyjo, iš vidaus visas skrandis, skrandžio sistema. Mhm. Gerai. Ar dar yra kažkokios laboratorijos, kur Aurelija uždaryta? Labiau išskaidyta kaip energijos šaltinis. Aha, gerai, kas traukia? Kolbos, kas, kur čia išskaidyta? Skirtingos kolbos. Va, matai. Mhm. Ir ar grįžimo kai kurias kolbos? Keturios. Gerai, ištraukiam iš tų kolbų. Ir daugiau cilindrų, tokie generatoriai. Mhm. Kas čia nuiminėjos energiją? Reptai. Mhm. Gerai. Kalam tiem reptam, susirenkam viską ir išeinam su Aurelija iš tenai ir iš visų kolbo, Lina, visas kolbas sudaužom tiesiog. Mhm. Taip. Gerai. Gerai, tada šitą čia sutvarkėm. Targi sutvarkėm. Ar yra kokios nors demonų, pavyzdžiui, demonų kokonai? Yra. Nors pozityviai. Vorai irgi. A, ir vorai dar yra, ne? Gerai, važiuojam, tada žiūrim, kas čia. Mhm, trys tu vienas. Trys kokonai vorų. Mhm. Du kokonai pas demonus ir labirintai. Gerai, išeinam iš visų struktūrų demoninių, su šviesa, uždarom ir Aurelija išeina. Mhm. Gerai, dabar taip, su tais vyrais ir du vyrai ir nelaimingos zabivedybos vienu žodžiu ir tie visi kaipgi vadinasi bažnytinės tos nesąmonės. Aha, santokas. Tai žiūrim dabar kontraktą. Šitos bažnytinius kontraktus žiūrim ir pažiūrim, kad eterniai erdvėje nebūtų užsilykę jokių šitų sakramentų. Yra. Yra, ar ne? Mhm. Ir ką tas sakramentas jai, kaip jis jai vibruoja, Lina? Kokia energetika? Su grandinėm būtų pririšta. Nu va. Vis tiek prie to vyro pririšta. Ne. Kad ta vyro intencija ir energetika trauktų jos irgi va tą visą, sakykime, irgi sėkmė. Matai. Kerta jinai dabar visas tas grandinės. Dabar jai visus filtrus nuėmam nuo akių, visas hologramas nuėmam, jinai mato viską. Jinai pati... Ir atrodo, tas tos finansinė matrica dalies irgi su juo. Įsivaizduoji. Mhm. Tiesiog kaip per pusę dalies, viską per pusę su juo. Eterinių mūkių. Nieko, jinai viską susigražina. Jinai pati viena užaugina vaikus. Jisai pinigų net neprisidėjo vaikų auginimui. Mhm. Jis dabar viską paleidžia, atleidžia, ištrina tiesiog iš savo energetinio lauko. Atsiskiria visiškai, energetiškai išsiskaido. Nėra jokio rezonanso. Niekas nerezonuoja daugiau su vyru. Tiesiog paleidžia viską, atleidžia, paleidžia viskas, siu, taškas. Mhm. Viską nusikerta. Taip. Gerai, viską nusikerta.
Ir bet kokius kontraktus tenai, žinai, bažnytinius, visas krikštus, krikštynas, nu viską, visus egregorus, viską jinai kerta. Ar yra koks nors egregoras, aštunkojus, ar dar kas tenai buvo įvykę, kodėl tai blogai pasijuto? Ar yra kokie aštunkojai prilipę? Nu, ten tų, yra, žinai, bet kažkaip padalinta į dvi skirtingas erdvės. Kodėl? Netiesiogiai savo, savo tyrinėm laukia kažkaip giliai į dvi skirtingas erdvės, ar tai du skirtingi aštunkojai. Nu, geras. Gerai. Abu suparceliuojam. Mhm. Su šviesa. Su spaudžiu išmetu, juodą skylę, išlaisvinam jos visus eterinius kūnus. Ar dar kur nors aurėlė yra išskaidyta, pakavota, padėta, uždaryta, nusirbima? Laiko juostose, tai. Laiko juostose, gerai, išeinam ir iš laiko juostų visų. Kad būtų kišenėse, taip, žinai, užspausta kažkur. Mhm. Iš visur išeina. Tiesiog nelieka niekur pastrygus, nei astralė, nei eteriniai. Ir dvi, niekur nėra jos pastrygusios, jinai susirenka visą mhm. savo dalis. Visą savo energetiką. 3-2-1. Mhm. Gerai, ir dar kartą tada žiūrim, kas dabar dedasi su tais pinigais, Alina. Kodėl sunku tu sutikti? Yra ištekėjimas tų pinigų. Kas čia taip smarkiai veikia, Alina? Nukapuojam visus tuos, kurie nutekina, Alina, dar kartą. Kas nutekino? Nu, kad visi jos išgraibytų iš jos finansus, o ne toks vaizdas. Gerai, kodėl yra tokia anomalija, Lina? Kas užsukė šitą mechaniją? Vyrai, bet ne tik ši reinkarnacija. Ai, per kitas net reikardas. Taip, atrodo, ne tik būtent vyrai, bet tiesiog daug kas tai iškaulė iš jos pinigų. Tai kažkam padėti, tai tiesiog, nu, atranda visada be pinigų pati. Nu, per gerą širdį, ne, kiti sugeba išmanipuliuoti, iškaulyti. Mm-hmm. Nu, tiesiog pasigailė, tiesiog paskui lieka pati be pinigų. Uždarom šitą gerą širdiškumą, čia ne vietoj tos gerą širdiškumą, supranti, čia į tos kaulinimus jau nebereikia kreipdėmėsio. Uždarom visą šitą anomaliją finansų ištekėjimų. Ta visa energija turi pasilikti pas ją. Aplinkų ją sukti, supranti? Bet ta energija, tai atrodo ištaškyta, tokia kaip dėmes plėmai, ne? Tai va, mes dabar tokį sukuriuką tą auksinį, žinai, padarom pas ją virš jos abiejų pusrutulių galvos, sugražinam tą tornadą virš galvos, finansinę matricą užkuriam, bokalą padarom, kad dabar jai pradėtų vėl susigeneruoti visą tą gausos finansų energiją pas ją, jos laukė, o ne už jos lauko, supranti? Kad kažkas kitas išgraibytų ir paimtų, pavogtų arba negražintų. Visus tuos, kurie bandys lysti, ar per burtus, ar dar kaip nors iš jos išviliot pinigus, gaus atgal bumerangą. Iš karto. Mhm. Atstatom visą šitą energetiką finansinę jai atgal. Taip. Gerai dabar. Nu ką, išeinam iš bet kokių lūpų, iš dar bet kokių tenai užspaustų erdvių. Sugražinam visus dublerius vidinių organų. Mhm. Sugražinam visus dublerius ir subtiliųjų kūnų. Ir dabar, kad tu paminėjai čakrą, širdies čakrą. Kokia ten problema buvo su širdies čakra, Lina, žiūrim? Tu pirmą paminėjai širdies. Kas liečia vyrus, ar ne, kad tiesiog tas išnaudojimas tik tai gaunasi. Gerai, o kodėl taip yra, kas čia yra globalinis? Ir vat, nu, mokytojas, vat, tiesiog tas užsisėdimas, ar ne, ir atrodo sumenkinimas, ar ne, nu, tu vat, irgi užsitraumavo tas nepasitikėjimas savim užaugo. Ir nemėlė savo. O kodėl, pavyzdžiui, nu, pasirenka tokius vyrus, supranti, Alina? Bet kodėl pritraukia tokius pakištukus irgi? Graži moteris. Kodėl kažkokie tai jau? Tai, kad per anksti visą savo gyvenimą tą pradeda, ne? Nu, tai aš to nu, kaip man atrodo, nu, vat, suformuoja šeimos, šeimininė tas visas egregoras, ne?
Kaip atrodo šeimoje, jeigu matai, kaip viskas pykstasi arba alkoholis, ar net nori kuo greičiau pabėgti, nu, tai pirmas pasitaikęs parodo dėmesį ir išeina. Ne? Nu, tai nieko gero, ir po metų išsiskyrė. Tai. Gerai, nes kaip pasakyti, neįduoti, kaip pasakyti, iš šeimos, iš mamos ir tėčio neįgavus, nu, vertybė, ne, šeimyninių vertybių. Taip. Ir vat, ne, kaip, kad neturi vadovėlio, kaip naudotis gyvenime, ne? Tai vat ir taip, taip gaunasi, kad ištekėjo anksti, nu, kai man pasirodė dėmesis, ne, nu, tai taip ir pabėgo. Supratau. Gerai. Nu ką, tada? Struktūras pažiūrėk iš viršaus, Alina, per viršaus, per jos viršų galvi. Pažiūrėk, ar kosmosas uždengtas. Uždarytas, tai taip ir dar kažkokios struktūros, kažkieno prikištos struktūros. Kas čia prikaišė? Kaip kad atrodo toks vaizdas, kaip žinai, kaip pat apyrankė būtų padaryta, žinai, iš tokių kubikiukų, bet tokios sferos, ne? Ne, nu, sakyčiau, iš žmonių prikištus, ne, struktūros tiesiog grinai užklinintas kanalas jos. Arba kas nors neprisijungtų, kas iškaulė šios pinigus, arba kad ten nepamatytų, ne. Supratau. Tiesiog negana, kad interferentų tas kanalas už... Užkimštas žiedais buvo, bet dar ir ekstra užmautis tokius, vat, kaip karoliukus iki pat viršaus, kad nematytų. Gerai, nu, traukiam, nusirbėm visą šitą savartyną, gerai, 3, 2, 1 ir duodam didelį smūgį. Pažiūrim prie jos ašies, ar dar yra kažkokių tai pukotukų sėdinčių. Pukotukų yra, jie. 5. Gerai, duodam smūgį didelį. Taip, ir tada... Dar kartą struktūrą, Aliniukas, man pažiūrėk. Struktūrą pažiūrėk per jos viršų galvį ir žiūrėk į patį skrandį, į vidų. Ar nieko dar tenai nėra kažko pakavoto? Ir kažkoks kaip trikampio formos būtų kažkas įdėtas. Lauk viską, vienu žodžiu. Vienu žodžiu, 360 apžiūrim, Aurelija. Ir, ir vidiniai implantai dar yra visuose organuose. Tai va, su sieteliu traukiam visus vidinius implantus. Perpilam skystinės terpės visą. Amnezinės lentas irgi išmetam, pašalinam, nu ir einam pas zandrų. Kviečiam dabar zandrų, susijungi su zandrų, 3, 2, 1. Labas rytas, zandrų. Labas. Nu, tai mūsų mergina Aurelė dabar. Drugėlis. Iš kur? Drugėlis. Ką drugėlis veikia? Savo. Skraidė ir plasnuoju. Nebūk toks naglas. Nuo vienos gėlytės ant kitos. Kuom drugelis užsiema? Ką veikia? Kokia charakteristika jūs? Šitas mėlynasis drugelis. Mėlynasis, aha. Dirbo netoli šaltinių. Taip. Tai su tom sielam, kurios čia įdavo? Ne, tai kitas čia informacinis šaltinis. Aha, okay. Ir vis, sakykime, papildydavo informaciją. Surinkta informacija papildo šaltinį. Arba atnaujina tam tikrą informaciją. Ai, integruoja, vis prideda į tą šaltinį, vis dadeda naujus surinktos informacijos, kaip kad surinko bagažą, atnešė ir vėl tą bagažą į šaltinį dėjo, ar ne? Nu, šumalė, nu taip šiaip tai jinai informaciją renka, supratau. Aha, kiek jinai atliko reinkarnacijų čia? 3018. O, irgi nemažai. Supratau. Gerai, tada ačiū, zandrų, eisim, keliausim toliau, žiūrėsim, kaip jos, ką jos avataras ten veikia. Ačiū, 3, 2, 1. Aliniukas, važiuojam, skrendam tada su Aurelija į drugelių planetą. Kur jos avataras, ką veikia? Nu, prie to informacinio šaltinio pas drugelius, ar ne? Atrodo, ta visa informacija tiesiog ištrauktų, kuri yra jau pasenus, pakeičia nauja. Tokia kaip, kad grinai juos teles tokias ištraukia, Valsinto. Jas tiesiog vėl toliau, kaip, kad sunaikinto, ne?
nes jau nebereikalinga informacija sena ir vėl integruoja kitą naują juostelę. Tokia kaip filmų juostelės būtų, ne? Integruoja. Tai gerai, dabar Alina, aš noriu paklausti vat, jos avataro. Tai vadinasi visoji visatoj. Taip, viskas keičiasi. Pasens informacija ir keičiasi, nebetinkama. Va, Alina, nu negali tai dabar... Negali naudotis tą pačią informaciją prieš 2000 metų. Nebetinka. Nes žmonės evoliuojasi, ne? Keičiasi. Taip, taip, tai o kas vyksta pas mus, pažiūrėk. Parašė nesąmonę, kaip pasakė tie, žinai, biblininkai, kad buvo tai Biblija ir dar iki šiandien taip turim tikėti, kad tai Biblija taip ir buvo. Matai, tu padėna jį apgaudinėjimus. Nu, negali tai būti. Tai tos Biblijos nebuvo. Gal. Nebuvo, nu taip pat išrašė. Rašė visą. Su Veblenu. Nu, su Veblenu. Tai vadinasi, žiūrėk, virsmas vyksta. Energijos keičiasi, viskas evoliucionuojasi visiškai ir planetos evoliucionuojasi, ir dimensijos keičiasi, ir būtybės evoliucionuojasi. Nu, tai kaip gali su sena kažkokia tai lopeta toliau kas, suprant? Nu, ypatingai informaciniam laukė. O kas baisiausia yra, kad mūsų ta informacija senovinė, vat kodėl mes su tuo, vat paklausti jos, kodėl mes tą šiukšlyną nešamės iš vienos reinkarnacijos į kitą? Vat kodėl mes nesugebam sutvarkyti su ta sena informacija, kuri dar mums destruktyviai veikia? Todėl, kad dažnai prisikabinat. Nu, vat užsilieka arba kaip traumos pavidalu, arba neišspręsta kažkokia problema, kur vis bėgi, neišsprendė, ne? Gyvenimu prabėga ir nieko. Tai vat tas priveda prie to, vat... Kaip jie, o kaip kabliuką? Tas informacija? Vat jinai, paklausiu jos, kaip jinai tas informacijas senasias, kaip jinai eliminuoja, taip kaip mes darom čia dabar hipnozijai. Nu taip, ta prasme. Išima iš šaltinių, tiesiog atrodo kaip suglamžo, ne, to virsta dulkės, nu tokia energija, kaip kad jinai suglamžytų tą energiją, tą ištrauktą juostelę ir kaip kad virsta kokiais pelenais dulkiam, tu tam žinai. Ir viskas, ir jinai jau nebevibruoja. Tai. Va, ką tik nu. Nes pas mus, Alina, žiūrėk, kas gaunas pas mus problemą. Mes daug reinkarnacijų važiuojam su ta pačia, nu, negatyvė informacija, kuri neišeina. Jinai toliau vibruojasi, rezonuoja mūsų gyvenimuose. Neišmetam. Pastoviai per tą patį. Tai vat kaip rezetą mums reikia padaryti tą tokį rezetą. Nu, supranti, mums reikia savo rezetą pasidaryti. Išsivalyti vat savo, tas vat visas destruktyvės informacijas, manipuliacijas įkištas ir taip toliau, filtrus visokius. Va čia kiek daug darbo su informacija, kaip reikia dirbti, nes nuo informacijos viskas paskui ir gaunasi. Gerai, jinai dabar susijungia su savo avataro, Lina, gerai? Mhm. Jinai džiaugiasi matydama savo avatarą. Taip. Mhm. Atsinaujina visą tą ryšį per širdį. Taip. Galą visą. Visas šakras užsisuka. Visuka visas šakras ir tuos meridianus visus įžiebė su šviesa. Gerai. Nu ką, tada padėkojam už informaciją visą šitą ir keliaujam atgal. 3-2-1 į žemelį. Dimensionalinė harmonika tiesia, Malina. Ir dabar metam visą šitų negatyvių savartyną. Tuos visus vagilkas, vagilius, tie visi, kurie skolininkus visus, visiems bumerangas grįžta su kaupu. Su kaupu grįžta bumerangas, kad prisimintų, ką pridirbo. Ir jinai kiek įmanoma susigražina savo tos energijos gausos. Dabar taip, tos žemės pavogimas iš tėtos, tai yra jos yra palikimas, jinai kadangi vienturtė ir tėčio buvo paliktos žemės, kaip galėjo, va tėčio, nu kaip galėjo sesuo viską susirinkti nuo jos, aš nesuprantu, Lina. Kaip taip yra, vat, eteriniai erdvėjai, pasimti tie planai, pasimti tie žemės plotai, kodėl, vat, iš jos atėmė, jos, nu, vat, ir burtus, Inga. Gerai, užsukam. Ir mygla, jei viskas atrodo.
Gerai, nu tai bet tai reikia ieškoti galų, Alina. Jengi tai tris vaikus turi, kodėl kažkokia boba turi susigriebti. Reikia atsiimti, ieškoti. Tai dabar žiūrim, susukam taip smarkiai visą situaciją, kad pradėtų lysti viskas į paviršių. Jinai yra, jos yra tėtis ir čia jos palikimas. Negali kažkokia tiotka viską paimti ir susižergti. Supranti, Alina? Duodam tai tiotkai didelį smūgį. Supranti? Bumerangą. Ir dabar viską teisiškai pradedam įkelti iš paviršių. Ir čia jai reikia, žinok, rimtai susimti su tuo. Nu, nenusileisti. Išviniuom visą šitą bylą. Mhm. Ir panaikinam bet kokius manipuliacinius burtus, kurie veikia. Ir jie visiškai dabar nebeveikia, nihilinam. Ir reikia čia ieškoti galų. O ne atiduoti kažkam tai visas tas žemės, atsiprašant. Jos tai yra, jos nuosavybė ir neturi čia tai būti. Aš nesuprantu, kaip čia taip gali įvykti, bet vienu žodžiu reikia domėtis, Alina, reikia daryti, eiti, knysti, ieškoti, o ne leis kažkokiai. Būti palikti, padaryti taip, ne, kad nieko nesimtų, tiesiog, kad paleistų taip vėjus, ne. Mhm. O mes dabar tokį uraganą užkutam. Chaosas pasie, chaosas, dabar sugrįžta visa šita. Magija, ką būrė ant jos, viskas jinai grįžta tai babelkai atgal. Už visus tokius padarytus darbus ir jos visam klasteriai. Aš sakau, tie žmonės, kurie daro burtus ant kitų, jie turi išmokti. Pradėti mokinti, supras, kad negalima nesąmonėm užsidirbinėti. Ir kenkti kitiem gyvenimu. Nu. Gerai, Lina, tada mentalinę spintą sutvarkom pasaurėlėje visą. Mhm. Atsatom pradinę padėtį. Konkurežinę liauką išvalom, trečią akį išvalom ir širdį ir sujungiam, integruojam jos kosminį drugelio DNR su 12 malonėlių. Mhm. Jis prisipildo daug meilės į savo širdį, paleidžia visas nuoskaudas nuo vyrų, paleidžia visą, nukertam visas karminės šlangas. Joks vyras daugiau negali iš jos sirpti, jokios bobos negali sirpti iš jos energijos, jokie aferistai, kurie išvilioja pinigus, nagus nusvila. Supranti? Viskas, jinai tiesiog dabar pasidaro didelės apsaugas. Nukertam visą šitą energetinį siurbelyną. Visiems laikams, 3, 2, 1. Dabar prisipildo kosminių energijų, susijungia su šaltiniu, gauna visą informaciją, jinai yra informacijos rinkėja, evoliucionuoja, finasi. Pakviečiam visus vaikus, vaikai per mėsmą ir ypatingai sūnų, Alina, gerai. Vat sūnų tiesiog įdedam į kolbą, pajungiam didelius dažnius. Ir traukiam ten visus demonus, mhm. Ar ten kas prie jo prikrybė gerai, 3, 2, 1. Mhm. Ir viskas lenda iš tenai. Dabar visa šeima, jinai eina į džekuzi, o jos mirė tėvai, Alina, išėję yra į portalus, ar ne? Kažkaip išėjo. Išėjo. Sakyčiau, kažkas palėdėjo. Ai, palėdėjo, ne? O, tai supratau. Gerai, tai dabar eina dar kartą, užsukam į tą bokalą, užsukam matricą finansinę, užsukam sėkmę, užsukam darbus, užsukam... ...partnerį, dar jauna moteris. Ne, tik tai užsukam darbus ir kažkada, jeigu sakai, nieko negirdėjau, nes nukirto tave. Gerai, sakau, užsukam darbus, užsukam galimybės. Taip pat galimybė atrasti partnerį, gerą draugą. Jinai graži moteris yra, kad pritrauktų ne pakištuką, o galėtų turėti draugą, į kurį galėtų atsiremti, būti kartu. Vat atidaromė šitas galimybės. Ar yra pas ją galimybės tokios? Ar yra blokas visiškas? Ne, yra. Yra, nu. Lyg graži moteris, nu. Darbšti moteris.
Vis dėlto viena užaugino 3 vaikus, nu tai vis tiek žino kaip. Ir dabar, kad atsidarytų jos visos galimybės, finansai, darbai, mokslai, kalbos, išmokti kalbą svetimą ir pradėtų sektis gyvenimas. Gerai, eina jinai. Ai, pakeliam dar jai dažnius, Alina, gerai, dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1. Šaunam visus dažnius, 3, 2, 1. Visi destruktyviai dažniai išsilydo. Čakras, pažiūrėk, ar visos susisinchronizavo, 8-ukas ar atsirado, įsižeminimas ar yra. Gerai. Dabar einam į džekuzį, eina su vaikais visais, tegu visi ilsisi, poduose gali sėdėti, regeneruotis tiesiog. Nu ir ką nori Aurelija pati savo pasakyti, ką jos pasąmonė nori jai perduoti. Sako, dabar integravausi visą informaciją. Sako, jaučiuosi laiminga. Šaunuolė. Sako, žinau, kad viskas po truputį pradės susistovėti ir savo įsibėgėti. Nesvarbu, Alina, kad nebūtų destruktyvi struktūra aplink ją, gerai? Vilkelis sukasi. Tai va, tos vilkelis susirbėm tada 3-1. Tiesiog harmonija aplinkui, gausa, materialinė gausa, gausa gerų žmonių, kad prisitraukė. Tas vat pritraukimas tokių negatyvių žmonių, Alina, negatyvių asmenybių tokių, vat, supranti. Vat visą šitą į tą tokį magnetą, ar kas traukia vat tos tokius bjaurius žmonės, vat, nukertam tiesiog tą. Na, jų yra daugiau. Na, ką? Nu, tai tai faktas. Daugiau blogų žmonių, negu gerų, na tai dėl to taip ir gaunas. Gerai. Nu ką, Alina, ačiū labai už hipnozę, tikimės dabar pagerėjimo, susistabilizavimo, tada stabdau.